dalis, kaip ir minėjau, bus šiek tiek techniškesnė. Jau apie atvirą kodą vis programinės įrangos, įrankių taikymam įvairiose sprendimuose. Ir vienas iš pirmųjų pranešėjų, tai apskritai atvirą kodą vis programinės įrangos entuziastas, gamtininkas Giedrius iš Kauno Marių regioninio parko, jis pristatys, kaip Quantum GIS-ą galima panaudoti mobiliuose renginiuose, sinchronizuoti su duomenų bazėmis. Giedrius. Sveiki. Tai tiesiog noriu trumpai pristatyti, nenoriu išsitęsti, nežinau, kaip man čia pavyks. Gal sutaupysiu laiko, gal ir ne. Tai kaip jis veikia mobiliuose įrenginiuose, galiu pasakyti, kad šią programėlę naudojau porą metų. Android planšetiniam kompiuteriai su Android operacinė sistema. Ir yra šiokia tokia patirtis, yra, žinau, ir trūkumus, ir pliusus, ir minusus. Tai ką aš galiu daryti su GIS Android ant planšetės, tai yra tiesiog supaprastinta darbinė versija GIS-o. Jeigu ne kažkoks adaptuotas įrankis, bet tiesiog visas kugisas, kuris yra įdėtas į Android, sukurtas, tiesiog sumažintos tam tikros funkcijos ir įdėta galimybė dirbti su liečiamu ekranu. Ir taip pat yra kai kurios kitos galimybės patobulintos, pritaikytos darbo laukia. Tai taip pat leidžia paprastai kelti sukurtus projektus su darbinė kugis versija. Tai sakykime, aš dirbdamas ant GIS-o darbiniai versijai, aš susikuriu kažkokį projektą, su kuriuo nuolat dirbu. Tai man nesudaro jokių kliūčių, tiesiog įsikraunu projekto failą į Androidą ir jį atsidaro lygiai tokį patį, koks yra pas man kompiuterį. Bet tai yra galimybė, taip pat, aišku, galimybė dirbti lauko sąlygom naudojant GPS. Jisai turi GPS informacijos įrankį, kurį taip pat galima naudoti patį GPS įrankį ir ant desktopinės versijos. Pavyzdžiui, turint nedidelį nešiojimą kompiuterį ir naudojant išorinį GPS su Bluetooth, jungiantis per Bluetooth. Na ir galimybė dirbti su nuotoliniais duomenimis, tai yra PostGIS, MySQL ir kitomis, ir turi offline režimą, nesant internetiniam ryšiui, ir galimybė sinchronizuoti grįžus į ryšį. Tai irgi palengvina darbą, tiksliau iškrenta darbo dubliavimo elementas, kada anksčiau būdavo turi ateini, nusikrauni, paskui dar krauni iš to formato, į ten žiūri, dėlioja, čia iš karto pagal tavo projektą, į tavo darbinį kompiuterį pakliūna visi duomenys. Na, turi nedaug trūkumų, kurie yra pataisomi. Pavyzdžiui, kad ir dabar naujausios Android operacinės sistemos versijos kol kas Androidinė GIS versija neveikia. Tik taip pat irgi yra laikina. Tiesiog yra daug dalykų tai apsprendžiančių, pavyzdžiui, kad tai yra ir kad leidėjai tiesiog nenori arba neturi galimybės ir laukia kitos versijos, kad atsinaujins kartu ir taip pat pritaikys. Taip pat yra kitų trūkumų, kurie tiesiog išlenda darbo eigoje, bet jie ne tie trūkumai, dėl kurių nebūtų įmanoma dirbti, jie yra apeinami. Na ir taip, jeigu trumpai, tai kaip yra įkeliami duomenys, pas paprasčiausias yra duomenų kelimo būdas į Androidą, tai turbūt daug kas irgi naudoja, tai iAndroidas, tai nereikalingas joks laidas, tiesiog Wi-Fi ryšys, su kuriuo įsikeliami projektai, pagrindas, rastriniai duomenys, kiti duomenys, kurie nesikeičia. Na,
Įkėlimas yra paprastas, tiesiog atsidarius Android'e galima įsikelti tą projektą labai paprastai, netgi automatizuoti įkėlimą, tiesiog nustatyti, kad jisai įkeltų patį paskutinį jūsų įkeltą projektą ir kiekvieną kartą, kada jūs atsidarysite programą, jis įkelia jums jau jūsų paruoštą projektą. Tas galimybė perjungti į offline būseną. Tai reiškia, kad jeigu jūs esate projekte, turite nuotolinius duomenis, tokius kaip PostGIS pavyzdžiui, kurie yra kažkur serveryje, jūs galite su jais dirbti ten, kur yra geras interneto ryšys, bet jeigu interneto ryšys blogėja, ir arba jūs išeinat iš viso internetinio ryšio, tai tiesiog lėtėja darbas, nes ilgiau užtrunka duomenų išsaugojimas ir užkrovimas. Tai tiesiog yra naudojamas offline režimas, kur pasirenkat, kokius sluoksnius jūs norite tiesiog dirbti su kuriais sluoksnis. Nes, sakykime, vieną dieną jūs norit daryti vieno paukščio apskaitą, kitą dieną jau drugelį skaičiuosit, ar ne, ir atitinkamai jūs galite offline'inti tą sluoksnį, su kuriuo dirbsite. Na ir darbas jisai taip pat mažai ko skiriasi su desktop versija, tik tiek, kad, kaip matot, Android'inė versija yra žymiai sumažinta, beje, tuos įrankius visus taip pat galime susimažinti, yra funkcija, kuri leidžia išmesti nereikalingus įrankius, arba jūs jų nenaudojate ir pasilikti tik su tais, kuriais jūs dirbate. Ir tai pats įrankis atrodo ne, visai neapkrautas, kaip kad kas galvoja. Na ir sukaupus tos visus duomenis, mes tiesiog paspaudžiam sinchroninį mygtuką ir visi duomenis esant internetiniam ryšiui susiveda į duomenų bazę. Ir galutinė variantė, jūs turite apačioj, matot, tiesiog atsidarę kompiuterį, tiesiog užsikrovę savo projektą, matot viską, ką jūs darėt laukia. PostGIS. Na, iš tikrųjų, PostGIS, mes neturim kažkokios tokios sistemos, pas mus nėra tokios sistemos, kur tos, kad dar kažko. Iš karto nuo karto tiesiog buvau pasinaudojęs mano pačiam individualiam interesui. Ir galimybė, kad žinot. Pavyzdžiui, mes neturim tokios duomenų bazės, mes neturim serverio. Yra lokali duomenų bazė, tai yra Specialite duomenų, Specialite'as, reiškia, kurį galima naudoti ir jisai susišneka su PostGIS ir galima įkrauti tiesiog duomenis. Ir netgi, kada jis daro offline režimą, jis automatiškai sukuria Specialite duomenų bazę, kurią vėliau sinchronizuoja su PostGIS. Dabar norėsiu pademonstruoti truputį tą, ką papasakojau gyvai. Na, aš duomenų nekrausiu iš kompiuterio, tiesiog čia yra viskas įkrauta, bet kaip tai veikia realybėje. Nežinau, kaip bus su GPS'u, turbūt patalpojas netrauks, bet jeigu kažkam bus įdomu, galima per pertrauką parodyti visą tai laukia. Įsikraunam duomenis. Kaip ir minėjau, yra Open ir yra Open Recent, tai galim tiesiog, sakykime, atsidaryti ir užsikrauti įrankį iš nurodytos vietos, kuris yra planšetėje. Bet galim užsikrauti jau tą, ką mes jau buvom užsikrovę. Arba galim tiesiog nustatyti per nustatymus, kad jis automatiškai paleidus, kad jis pakrautų jūsų projektą. Na ir bandysim jungtis prie... Šiuo metu jisai bando naviguoti, bet... Mes matom, kad čia yra ta pati vieta, kur mes esam. Ir dabar mes tiesiog išeiname į lauką.
offline režimą. Pasižymėm, kurios sluoksnis mums būtini. Pasižymėm tik darbinius. Dabar vyksta offline režimo konvertavimas. Ir dabar matot, atsirado ties sluoksnis offline toks prierašas. Ir šiuo metu mes tiesiog visą tą sluoksnį turim savo atsisiuntę iš tos duomenų bazės, visą ką tas sluoksnis turi. Tai reiškia, turim visą informaciją jau esamą surinktą ir galim dirbti lauko sąlygom. Pavyzdžiui, dedame tašką. Čia įvairūs duomenys. Čia dar turi galimybę pasidaryti įvairias formas pildymo, kurios būtų patogios kaip duomenų bazėje. Tiesiog suvedus kažkokį pirmą raidę, iškart meta sąrašą. Na ir nereikia suvedinėti ranką, kas nėra labai patogus su planšetiniu kompiuteriu. Jis padėjo tašką. Išsaugojim. Lygiai tas pats yra su plotais, gal net nesigilinsiu. Ir tiesiog sinchronizuojam duomenis. Šiuo metu vyksta duomenų perdavimas į ten jau pačią ton duomenų bazę. GPS'o nepagavo patalpą. Kažkas ne taip du kartus pūstelėjo. Ir bet kokiu atveju, jeigu mes dirbame tiesiai iš PostGIS, tai labai lėtina. Tai priklausomai matyti nuo serverio duomenų. Ir mums taip atrodo sinchronizuoti duomenys ir mūsų padėtos taškas. Tai va tiek, ką norėjau parodyti. Labai trumpai, jeigu turėsit klausimų, arba gal norėsit kažkas praktiškai pabandyti, galėsim išeiti lauką. Klausimą tik tau užduosiu. QGIS'as nėra instaliuojamos per Android parduotuvę, taip kaip įprastai mes instaliuojam, ar dabar jau galima per parduotuvę instaliuoti? Dabar yra galimybė instaliuoti per parduotuvę, bet ten yra eksperimentinė versija, kuri laukia daugiau pataisimų ir bus atnaujinta, bet ten nuolatos vyksta kažkas. Per parduotuvės gali atrasti. Ten, jeigu jūs per parduotuvę bandysit ieškoti, galima tiesiog pabandyti.
atkreipkite dėmesį, yra QGIS eksperimentinė versija ir QFELT irgi eksperimentinė. Tai va tas QFELT, sakykime, tai yra naujas projektas QGIS, kuris yra pritaikytas daug paprasčiau, taip sakykime, tiems mobiliams įrenginiams, bet jis kol kas veikia tik tai peržiūroje. Reiškia, tu negali naujų objektų pridėti, bet gali koreguoti esamus. Tai vat, tas tiesiog sukasi į priekį, tai vat, nepainiokit, nes QFELT'as yra kas kita. QGIS, tai vat, būtent ta supaprastinta desktopinė versija, o QFELT, kuri yra prastinama iki tokio paprastesnio varianto. Giedri, dar sutiksime techninės sesijos metu, jisai pristatinės Quantum GIS veikimą kompiuteriuose, jau ne mobiliuose. Tęsime toliau. Kitas pristatymas, tai yra iš uždaros akcinės bendrovės Archimedas atstovas, tai pasakos iš tikrųjų kaip, kad ir atrodo kartais nedidelius darbus galima atlikti labai paprastai, pasinaudojus atviro kodo programinį įrangą ir prašau Linui. Labadienas, esu Laurynas Gaila, architektas iš įmonės UAB Archimedas. Mes užsiimam teritorijų planavimo dokumentų rengimu. Tai iš principo yra ir bendrieji planai, specialieji planai, detalieji, įvairios schemos. Tai, kaip sakyti, tai yra gana dideli projektai, pavyzdžiui, bendrieji planai, tai viso miesto ar rajono specialieji, taip pat yra rajonų teritorijų planai. Detalieji, aišku, mažesni planai, schemos gali būti įvairaus dydžio priklausomai nuo to, ką norim planuoti. Dabar trumpai apie, tarkim, darbo procesą, nes mes naudojamės šitam Quantum GIS'u nemokamą programą, bet mes ją naudojamės tam, kad pasiektume savo rezultatą, kuris yra teritorijų planavimo dokumentas. Tai mums reikia atlikti tokius etapus, tai kaip yra esamos situacijos analizė, tai yra susirinkti duomenis apie teritoriją, juos išanalizuoti įvairiais skerspjūviais. Tai yra tiek tekstiniai duomenys, statistinė informacija, taip pat erdviniai duomenys, tai gali būti keliai, pastatai, sklypai, savininkai, adresai ir taip toliau. Tada darbas susideda iš dviejų tokių dalių, tai yra aiškinamasis raštas tekstinė dalis ir yra brėžiniai. Tai tie tai jau rengiami sprendiniai po esamos situacijos įvertinus statistinius duomenis, erdvinė informacija rengiami siūlymai tos teritorijos ar planavimui, ar tai apribojimams kokiems, derinamas su įvairiom institucijom ir tada jau būna galiojantis teritorijų planavimo dokumentas, kai būna pabaigiamas, aišku, jis yra stebimas, tarkim, pakeitimai daromi ir taip toliau. Tai va taip ir parodžiau rodiklytę, kad jisai gali tas procesas prasidėti iš pradžių. Tai, kaip ir minėjau, mes naudojame visus duomenys, kurie apibūdina tas planuojamas teritorijas. Tai yra vektoriniai duomenys, tai kaip ir minėjau, sklypai, inžineriniai tinklai, apsaugos zonos. Paskui yra tekstiniai duomenys, tai kaip ir iš statistikos departamento, lentelės visokios, vektorinius duomenys papildanti informaciją, nes galima tuos duomenys, kurie yra erdviniai ir tekstiniai, pagal pasikartojantį atributą juos tarpusavį sujungti, tai jeigu mes turim iš statistikos departamento vienus duomenis ir erdvinius duomenis kitus, jeigu yra sutampantis požymis, mes galim juos sujungti ir naudoti savo brėžiniuose. Ir aišku, yra rastiniai duomenis, tai yra ortofotografiniai žemėlapiai, seni planai, tarkim ranka rašyti tekstai ir panašiai, kuriuos jau reikia susivesti, kad būtų galima naudoti tolimesniam darbui. Čia neapsistosiu, tai tarkim, kokie yra vektoriniai duomenys. Tai plotai, linijos, taškai. Ir mes dirbam su Quantum GIS'u. Tai Quantum GIS'as yra nemokama open source programa. Ir patogu, kad jinai palaiko daug duomenų formatų ir mes galim su jie tiek kurti duomenys, tiek redaguoti duomenys.
rengdami teritorijų planavimo dokumentus. Dabar galbūt šito pranešimo turbūt pagrindinis tikslas yra parodyti, kad su nemokama gisinė programa galima pasidaryti viską tiek pat, kiek ir su mokamą programą, nes mokamos gisinės programos, kiek teko naudotis prieš tai, dirbau gal 6 metus su mokama labai brangia programa ir paskui keičiant įmonę perėjom prie nemokamos programos, tai pagrindinės kliūtis perėjimo buvo ta, kad ta nemokama Quantum GISO programa ne tai, kad neturėtų savo funkcijų tokių, kokios buvo mokamoje programoje, bet tai, kad jos yra išdėstytos kitaip, jų reikia ieškoti, reikia mokytis, kas ten kur padėta, bet dėl funkcionalumo tai yra identiškas funkcionalumas. Tarkim, mokamos programos yra pasirinkimo galimybė 3 versijos, tai su pirmom dviem, tarkim, galima dirbti, bet mūsų darbo nepakako. Tai teko imti tą brangiausią licenciją, tai jinai kainuoja tikrai labai brangiai, o su šita nemokama funkcionalumas identiškas. Dabar, kodėl mes naudojam gisinę programą teritorijų planavimo rengimui. Kiekvienas teritorijų planavimo dokumentas susideda iš daugelio dokumentų, tai yra tekstinė dalis ir yra brėžiniai. Visi brėžiniai turi būti su ta pačia informacija ir negali vienas kitam prieštarauti. Jeigu naudojam GISą, automatiškai, jeigu yra kokia klaida, jinai arba pasikartos per visus brėžinius, arba vienam brėžinį pataisius, pasitaiso ir visuose kituose brėžiniuose. Tai čia GISO naudojimo privalumas, kaip sakyti, nespecifinis šitai programai, bet GISO. Tai mes gaunamės, kad turim rinktis iš GISO programų ir šiuo metu naudojom nemokamą. Dabar darbas su brėžiniais, kuo yra geras GIS. Kaip pavyzdys, vienas žmogus lygiai greičiai gali rengti daug brėžinių, nes tarkim, brėžiniuose yra pasikartojant informacija taip kaip topografija, tai bus, tarkim, pastatai, gatvės, miškai, nu ir plus tematiniai sluoksniai, ar tai inžineriniai tinklai, ar tai gyventojų kiekis, ar tai žemės naudojimas. Tai turint tam tikrą duomenų rinkinį, galima lygiai greičiai rengti daug brėžinių ir, tarkim, vienas žmogus galėtų sužiūrėti, ką kur keičia ir tos klaidos išvengti, bet dirbant daug žmonių, automatiškai, kad ne visi žino, kas kur kokiam brėžiniai pakeista, tai tada jau gaunasi, kad žmogus priskiriamas prie tam tikros sluoksnio pagal tai, kokia yra specializacija, tarkim, dirba su inžinieriniais tinklais. Kitiems specialistams jau nebereikia žiūrėti ir galvoti, kur ten buvo kokių pakeitimų, kur ten kokia institucija liepė kažką pakeisti, nes vienam specialistui pakeitus, automatiškai visuose brėžiniuose ta informacija atsinaujina. Taip pat galima dirbti su GISu su labai dideliais projektais, kai reikia, tarkim, taip sąlyginai sakant, vieno brėžinio rengimui reikia daug žmonių. Visi tie žmonės gali lygiai greičiai dirbti, lygiai greičiai tai yra laikė. Ir matyti tai, kaip keičiasi ta informacija ir įtakoja. Tarkim, daug žmonių gali parengti vieną brėžinį tuo pačiu metu. Tarkim, kažkam reikia sužiūrėti tą grafiką, pateikimą, bet dėl pateikiamos informacijos galima įdarbinti daug žmonių, kad tas darbas būtų greit padarytas. Ir tai atrodo, galima sakyti sąlyginai taip, dirbam per serverį, centre skaidrės būtų serveris ir aplinkui išdėlioti kompiuteriukai, tai kaip kiekvienas dirba, pateikia savo informaciją ir tada jau gaunam tą galutinį rezultatą. Aišku, galima ir, kaip minėjau, atvirkščią variantą daryti, kai yra nedidelis projektas, bet jisai gali turėti labai daug brėžinių, tada tenka naudotis tam automatiniam funkcijom. Brėžinio parengimui, tai tarkim, jūs visi žinot, kaip atrodo brėžiniai, tai gali būti, kad ir paprastas atlasas kelioninis, tai naudojami sutartiniai ženklai parengimi automatiškai. Ir tai kaip būdavo, tarkim, jau galbūt ir labai seniai, viską reikėjo pasidaryti, nusibraižyti, kaip atrodo ten kiekvienas pažymėjimas, dabar užtenka vienu paspaudinimu ir vienas sugeneruojama. Aišku, galima rinktis kokio dydžio, kokios spalvos ir taip toliau, bet tai yra jau, kaip sakyt, galbūt toks dizainas to brėžinio, kaip jisai atrodys, bet ne tos informacijos, jeigu reikia greitai, tarkim, kažkokiam susitikimui schemos,
Tai tas jis pasidaro labai greit sukeliami duomenys, automatiškai pasidaro sutartiniai ženklai ir galima jau kalbėti apie tą daiktą. Taip pat, jeigu yra didelė teritorija, mes galim jai parengti daug brėžinių. Ta prasme, kad jeigu visa teritorija netelpa į vieną brėžinį, bet reikia išdėstyti ją kaip atlasą ant tą ketvirtuko lapukų, tarkim, bus 100 brėžinių. Ir kiekvienas tas brėžinys sugeneruojamas automatiškai. Sutartiniai ženklai gali keistis automatiškai priklausomai nurodomos informacijos, taip pat gali keistis lentelėje brėžinio pavadinimas irgi priklausomai nuo to, kokia vaizduojama teritorija. Sąlyginai sakant, galim sudalinti rajoną kaimais, eksportuojant brėžinius, ant kiekvieno brėžinio bus užrašytas kito kaimo pavadinimas ir tas bus padaryta automatiškai ir nereiks ieškoti, kur čia, tarkim, pražiūrėjom ir prakopijavom tą patį pavadinimą. Čia kaip pavyzdys vienas iš rajonų ir dengia beveik 40 lapų. Tai užtenka susiformatuoti vieną brėžinį, jame viską gerai sužiūrėti ir vienu paspaudimu galima generuoti visus brėžinius, o tuo tarpai kad ir pietų. Ir su Quantum GIS-u dirbam 4 metus jau beveik. Per tą laiką parengėm 7 bendruosius planus, 5 specialiuosius, detaliuosius planus, prieš projektinius pasiūlymus, įvairius kitokius darbus, bet visi jie susiję su teritorijų planavimu. Ir, aišku, intensyviai naudojamės visais nemokamai prieinamais duomenimis, kiek jų, tarkim, nėra nemokamų, tai mes juos perkam, nes jie yra būtini teritorijų planavimu. Tai dabar Quantum GIS-o privalumai iš mūsų kaip architektų, teritorijų planuotojų, tai yra programos panaudojimas, pritaikymas tam darbui atlikti, kurį mums reikia padaryti. Ir pirmas privalumas tai yra nemokama. Kaip ir sakiau, mokamas analogas kainuoja labai brangiai, funkcionalumo, tarkim, jisai skiriasi, bet ne tiek, kad mums būtų verta jį pirkti. Taip pat yra šitos programos labai dažnai atnaujinimai, mes jų net visų nesisiunčiam, tarkim, jeigu randam, kad kažkokia klaida, kuri trukdo, realiai trukdo darbui, tada ieškom atnaujinimo, tam, kad, tarkim, ta klaida išsispręstų, jeigu galima dirbti be pasikartojančių klaidų kažkokių, tai naujų versijų net nesisiunčiam, nes kiekviena nauja versija yra kažkas truputį naujo ir paskui gaunasi nesuderinamumas tarp skirtingų projektų, tai kadangi mes lygiai grečiai rengiam daug projektų, jie vien su kitu persidengia ir jų ilga trukmė, tai išvengti to nesuderinamumo, stengiamės tų visų atnaujinimų net ir nesisiūstų. Taip pat, kaip privalumas, yra daug priedų nemokamų, kuriuos galima siūstis, tik tai čia tuo pačiu yra toksai kaip ir trūkumas, nes jeigu ką nors reikia atlikti, tarkim, žinom, kad tą galima atlikti arba galvojam, kad mums to reiktų, tokios funkcijos. Tai kaip taisyklė, pluginuose galima surasti tokį įrankį, kuris tą daiktą ar funkciją atlieka. Tik tai klausimas, kaip gerai tą atlieka. Ir gali būti, tarkim, kad ir 5 pluginai su ta pačia funkcija, tai paskui juos reikia peržiūrėti, kuris čia geriausiai tą funkciją atlieka ir jau nepadaro. Ir vienas iš trūkumų, kad pereinant prie šitos programos, teko kaip ir iš naujo mokytis tą pačią programą. Nes dirbom su mokama programa, tai per, tarkim, per 6 metus, kaip aš tai buvau prie jos gerai pripratęs. Ir pereit prie kitos programos, kur viskas kitose vietose išdėliota, žinai, kad tokia funkcija turėtų būti teoriškai, ir nerandi, kur jinai yra, tai tada reikia ieškoti. Tai vat, trumpai tiek. Aš, kaip sakiau, dirbau kitoj įmonėj, ten buvo viskas brangi programinė įranga supirkta, išsieniau, tada kai projektų kainos buvo didelis. Tada perėjau į privačią įmonę ir ten buvo darbas nuo pradžių rengiamas. Tai kadangi dabar viešam sektoriui kainos dėl konkurencijos labai stipriai kritusios, tai tarkim, projektai, jie neturi tokių resursų, kad būtų galima pirkti tą brangią įrangą, vien tam, kad būtų truputį patogiau dirbti. Tai šiuo metu su Quantum GIS-u turim 5 darbo vietas ir
jos, kaip sakytis, dirba. O čia yra... Taip. Bet dėl suderinamumo problemų nėra, nes mes dirbam su... Ne su duomenų bazėm, bet su šeipiniais failais ar tai kažkokie, bet nekeliam jų visų vieną duomenų bazę tam, kad būtų galima tuos duomenys lengvai suderinti. Tarkim, mums reikia papildomų paslaugų iš kitos įmonės, mes galim nusipirkti, jie dirba su, tarkim, su kita visinė programa, mokama, nemokama, nesvarbu, bet jie duoda mums šeipinį failą, kurį mes įsikeliam į savo katalogą ir turim reišinį naują informaciją. Dar aš vieną klausimą, Laurina, minėjai, kad užtrunka, kol pereini prie naujos programinės įrangos naudojimo. Kiek iš tikrųjų užtrunka laiko? Ar tas laiko tarpas, per kurį išmoksti, yra kažkoks kritinis, jeigu sugalvoji, pavyzdžiui, vieną dieną imti ir pereiti nuo vienos programinės įrangos prie kitos, kiek Quantum GIS'as apskritai yra patogus? Na, sakykime, iš naudotojo perspektyvos pradėti darbą, jeigu 5 darbo vietos, tikrai kažkas galbūt atėjo ir nemokės prieš tai jokios programos galbūt įrangos, kiek jiem naujiem tokiem darbuotojom užtrunka laiko įsisavinti ir kiek tokiem, kaip tu, kur kažkada naudojo programinę įrangą vienokią, po to perėmant Quantum GIS'ą. Tai galbūt galima atsakyti, kad ar greičiau žmogus įsisavina programą, ar lėčiau, vis tiek reikės. Tarkim, mūsų atveju reikia poros mėnesių bent jau mažiausiai, nes, tarkim, kai naujas žmogus tai jis pradės dirbti su naujo projektu, prie naujo projekto bus darbai, kurie prasideda vis tiek nuo duomenų rinkimo, tada taip ir išmoksta lygiai grečiai dirbdami su programa, kraunasi tos funkcijos, tarkim, žmogui darbas, kurį reikia padaryti, plus reikia mokyti su ta programa, tai nereikia, kad taip kaip su Word atsisėdi, reikia žinot, ten kaip paruošti dokumentą ir jį atspausinti. Čia vis tiek pirma yra duomenų kaupimas, jų redagavimas, tada priežinio paruošimas ir kadangi, tarkim, teritorijų planavimo dokumentų rengimas yra ilgas, tarkim, metai virš metų, jeigu ten yra labai gili terminai trumpiau, bet tai lyginant su projekto trukme, tas išmokimas jisai, nu, nesiskaičiuoja tie resursai. Nes gali parodyti pirštu, kad tau dabar reikia sukurti tašką, čia įvesta atributinė informacija, paskui paruoš brėžinį pagal tai, taip išmoksta. Tiek galvojimų. Kitas mūsų pranešėjas, vėlgi kaunietis iš uždaros akcinės bendrovės Agnius, turi prisipažinti, kai pradėjome ieškoti įmonių, kurios aktyviai naudotų atviro kodo RIS programinį įrangą. Tai nebuvo taip labai paprasta, nes tos įmonės tiesiog dirba, naudoja ir apie tai nesireklamuoja, nesiviešina, bet buvo įmonių ir viena iš jų Agnius, kuri savo atliktais darbais ir atliktais darbais su atviro kodo GIS programinė įranga yra gerai žinoma. Ir gerai žinoma net tai, sakykime, gal net ir tokiam siauram ir atviro kodo GIS programinės įrangos naudoti yra taip, bet ir plačiau. Tai va, Agnius yra viena iš pirmieji, yra iš tikrųjų NGS programinės įrangos kūrėjai, kurie navigacija pagrįsta OpenStreetMap žemėlapį. Ir Saulius šiandien papasakos apie OSM biblioteką ir kaip jie ją panaudoja. Labai įdomus ir laukiamas pranešimas. Sauliau, prašau. Dėkuoju, Andriu. Labą dieną. Tai mane čia jau pristatė, tai turbūt aš iš karto galėčiau pradėti kalbėti apie tai dėl ko ir norėjau jums papasakoti. Tai trumpai apie mūsų įmonę. Iš tiesų mes esame programavimo įmonė ir viena iš projektų sričių, su kuria mes dirbam, tai yra būtent įvairių žemėlapiai, maršrutizavimas, navigacijos. Šalia to mes dirbame nemažai su įvairiais verslo sprendimais, skirtais ne tik tais navigacija.
Šalia to mes dirbam ne tik tai su sprendimais skirtais žemėlapiam, bet taip pat ir įvairiais mobiliais sprendimais. Pavyzdžiui, na, jeigu teko ką nors klėpsant per iškiligoninį į naują korpusą, ten kur yra planšetai ir jais naudotis, nes žinau, ar teko ką nors. Niekam gerai visi sveiki, bet mes irgi gerai. Tai irgi yra mūsų kūrinys. Na, žodžiu, iš tiesų turim nemažą komandą, na ir dirbam šito įdomios ir tai taip pat. Ir turim du produktus, tai vat, pirmas produktas, apie kurį aš ir norėjau papasakoti, tai būtent buvo projektas, kurį mes jį pritaikėm. Navigas, tai yra navigacija, bet nuo kitų navigacijų jis skiriasi pagrinde tuo, kad tai nėra navigacija, kurie vat, tiesiog gali nueiti į marketą, nusipirkti ir naudoti, jis skirta verslo sprendimam, tai yra įmonėm, kurios turi didelį transporto parką, kur reikalingas maršrutų planavimas, kur reikalinga vairuotojų kontrolė ir paprastai šalia navigacijos dar yra naudojamos ir kitos funkcijos, na, logistikos bendrovės, pavyzdžiui, jos ne tik tais siunčia vairuotojus, bet jos taip pat nori susirinkti, pavyzdžiui, ir dokumentus pakeliui, nori turėti bendravimo kanalą su vairuotoju ir panašiai. Tai paprastai yra kompleksiniai sprendimai, kokius mes ir darome. Surveidžias yra kitas produktas, jisai su žemėlapiais nesusijęs, bet susijęs su mobiliais sprendimais, tai yra planšetiniam kompiuteriui skirta sistema vykdyti marketingo apklausos, auditus įvairius technologinius ir panašiai. Na, žodžiu, mes dirbam su viskuo, kas yra mobilu, o kas mobilu neišvengiamai turi kažkur tai matytis ant žemėlapio. Na ir atvejais, apie kurį aš šiandien noriu papasakoti, tai yra vieno didelio mūsų kliento keisas, kuomet jie paprašė mūsų pagalbos suprojektuoti sistemą, kurioj reikėtų vesti vairuotoją pagal suplanuotą maršrutą. Tas maršrutas jau pas juos yra planuojamas. Jie turi sistemą pagrįstą Navteklą arba dabar Here brandas yra naudojamas Nokia. Nu, buvę Nokia žemėlą, tai šiuo metu jos nupirko, kaip turbūt teko girdėti konsorciumas Vokietijos automobilių gamintojų. Ir ši sistema, jinai suplanavusi maršrutą, jį siunčia į planšetę vairuotojai, o mūsų užduotis buvo padaryti taip, kad vairuotojas galėtų važiuoti naudodamasis navigaciją būtent šito maršrutu. Na ir su kuo mes susidūrėm šitam projektą, tai iš tiesų planavimui buvo naudojama viena žemėlapio sistema, o navigacijai yra naudojama OpenStreetMap sistema, na, dviejį žemėlapį. Iš esmės tarsi turėtų būti viskas taip pat, na, bet realybėj be abejo, kad taip nėra. Ir pagrindiniai dalykai iš karto, ką mes pastebėjom, ar ne, jeigu mes gaunam maršrutą, kuris yra GPX failas, tai yra vektorinis formatas, jeigu mes jį užkuojam ant OpenStreetMap žemėlapio, na, nesutampa tiksliai trasa, kažkur tai kelias gali būti ne visiškai tiksliai pažymėtas, gali jo nebūti. Iš kitos pusės gali būti taip, kad tas maršrutas iš tiesų yra ne visiškai teisingas, tam tikros dalys gali būti nepravažiuojamas, na, pavyzdžiui, vienoje žemėlapių sistemoje nėra pažymėta, kad, pavyzdžiui, negalima sukti į kairę, na, ir suplanuojamas toks maršrutas, o realiai ten negalima pravažiuoti. Na ir ką dabar daryti? Tai mes sukūrėm du įrankius. Pirmas iš jų yra aproksimatorius, taip vadinamas, kuris užkloja žemėlapyje maršrutą ir stengiasi jį pritemti prie tame to žemėlapio jau naujo sistemoje esančių kelių. O antras įrankis radus konfliktą, kad, pavyzdžiui, negalima pravažiuoti tam tikram segmente, yra teisingo kelio parinkimo sistema. Tai dabar truputį plačiau apie tai. Na, vat grafiškai turbūt pavyzdys vienas, iš tiesų parodysiu, kokios klaidos Navtek žemėlapiuose būna, kokios būna SM žemėlapiuose, vat yra du maršrutai. Jeigu matom žalia spalva pažymėtas, tai yra tas originalus maršrutas, kuris yra suplanuotas Navtek žemėlapiuose. Na, įvertinkit dar tokį dalyką, kad mes čia kalbam ne apie dviračius, ne apie pešiuosius, ne apie lengvas mašinas, bet apie krovininį automobilį. Na, tai akivaizdu, kad per šitą gatvelę jis nelabai pravažiuotų ir fiziškai. Na, ir be viso kito net ir draudžiamo ženklas to, ar ne? Tai akivaizdi navigacijos klaida. Ir, na, pro čia automobilio vest negalima. Reikia ieškoti kito sprendimo. Na, ir kitas sprendimas yra jau mūsų sukurtos sistemos parodytas mėlynai, apvažiuoti kvartalą ir pasiekti reikalingą tašką.
Na, atvirkščia situacija, vėlgi matom, yra kelias, atvažiuoja mėlyna trasa automobilis iš šiaurės, ar ne, ir jam rekomenduojama daryti smailą posūkį, sukti į važiuojamą į kelią į magistralę, na, turbūt ir su paprastu automobiliu nebūtų manevras labai paprastas, jo labiau nekalbam apie tai, kad ar jisai yra leidžiamas, ar ne, su sunkvežimu turbūt apskritai būtų sunku įsivaizduoti. Ne, na, akivaizdu klaida yra. Ir klaida šituo atveju yra būtent OpenStreetMaps'ose, na, kadangi tai yra atviri žemėlapiai, tai yra labai patogu, nes mes iš karto galim atsidaryti duomenis ir pasižiūrėti, kas ten yra. Na, ir ten matom, kad iš tiesų yra apribojimas, na, jeigu, ar teko kam nors, kam teko redaguoti OpenStreetMaps'os iš čia esančių. A, nemažai. Na, tai iš esmės principas yra toksai, tada aš visiems kitiems labai trumpai paaiškinsiu, kad, na, kiekvienam susikirtime kelių, tai yra vektoriai, galima nurodyti tam tikrus apribojimus, kad, pavyzdžiui, negalima sukti kairę, negalima sukti dešinę, ir čia tas apribojimas tarsi ir yra tas only straight on, tai reiškia, kad negalima jokių posūkių, ar ne, tas mėlynas ženklas toksai, kuris rodiklį į viršų. Bet problema yra ta, kad neteisingai nurodyta, iš kur negalima į kur pasukti. Na, akivaizdi klaida. Mes ją pataisėm, šitą situaciją išsisprendė. Na, turėjom toliau sudėtingesnių variantų, kur, sakykime, kadangi klaidos yra naftek žemėlapose, mes jų patikrint ne visada galim, na, sakykime, kur akivaizdu, kad yra šlagbaumas ten dešiniam paveiksliukė matosi, na, per ten važiuoti negalima. Tenka ieškoti kito kelio. Na, bet kodėl dabar buvo nunaviguota kairėm paveikslė, kadangi mes tų žemėlapių duomenų tiesiogiai neturim, mes net negalim pasakyti, nes ten eina iš pat pradžių miško keliukas, na, toliau geležinkelis. Na, vat, komercinė navigacijos sistema siūlo tokį sprendimą važiuoti sunkvežimu. Taip yra, pasirodo, kad tai būna ir tokio atveju yra ne vienas. Na ir turbūt čia jau topas yra, kiek mes dirbom prie to projekto 2 metus, tai čia turbūt įdomiausia situacija, kokia teko susidurti, tai negana, kad yra geležinkeliai, tai šitam žemėlapį galite matyti, čia yra berods Nižni Novgorodas Rusijoje ir žalias maršrutas, kaip matote, eina gatvele tarp namų ir po to laiptais ir kas dar įdomiau gale slidinėjimo trasa. Tai va, tai, nu, pas jūs sunkvežimą, aišku, įdomi idėja, galbūt tai būtų greita, bet tai va, bet tokių dalykų galima pamatyti iš tiesų, taip lyginant tris sistemas žemėlą, tai va, išlenda tokie įdomus atvejai. Na, ir ką mes darėm, tai iš tiesų mes turėjom atviro kodo žemėlapis, tai yra OpenStreetMaps'ai, ir mums dar reikėjo įrankio, kuris galėtų apskaičiuoti maršrutą tam, kad patikrinti, ar iš tiesų galima pravažiuoti nuo taško A į tašką B. Tai tam mes tą darėm taip, kad mes paimdavom tą pradinį maršrutą, išskaidydom į mažus segmentus ir kiekvieną segmentą tikrindom, ar galima pravažiuoti, ar negalima. Na ir rezultatai, kad mes gautam tokius, vat, kaip matote, čia yra mėlynas apvažiavimas, kuris yra siūlomas kaip teisingas variantas. Tai mes jį būtent apskaičiuodom šitos bibliotekos pagalbą. Tai irgi yra atvira kodo sistema, jinai iš tiesų, na, labai patogi, jeigu kalbam apie tai, kad reikia apturoti didelius duomenų kiekis, veikia greitai, dažnai atnaujinama, na, tai yra ir pliusas, ir minusas, čia kaip pat jau prieš mane kolega kalbėjo, kad iš tiesų dažnai atsinaujinti yra gerai, bet iš tiesų yra kita pusė, kad reikia ištestuoti, ką tu atsinaujini, nes jeigu yra pataisoma viena klaida, tai kaip taisyklė atsiranda kažkokia kita nauja klaida. Ir visada bus toj versijoje, su kuria dirbi kažkokių klaidų, tai reikia žinoti, ar na, jos yra toleruotinos, ar su jom galima dirbti, ar negalima. Tai iš tiesų kiekvieną kartą keičiant versiją, mes atidžiai testuojam ir žiūrim vis dėlto, na, kas ten yra toj versijai naujo, ne tik tai funkcinė prasme, bet ir klaidų prasme, nes čia jau yra. Aišku, ir komerciniam software tas pats yra, bet komerciniam aš grįžčiau sakyti, kad vis dėlto tos klaidos, na, jos išbūna ilgą laiką, atsiranda apėjimai, sprendimai, atviro kodo sistemos ir paprastai sprendimų nebūna. Tiesiog yra naujas ištaisimas, turi atsinaujinti versiją. Tai vat kitas kelias tiesiog, tai reikia priprasti, kad na, reikia kitaip truputėlį galvoti. Ir tiesiog visada žinot, kad na, dirbi su ta versija, kurioje gali išlysti kažkas naujo, bet nieko tokio, nes greitai bus dar naujesnė versija. Tai va. Na, kaip ir su OpenStreetMaps'as iš tiesų, kai ten labai dažnai būna, kad kažkas tai kažkokia tai klaida įvelia nemokėdamas kvalifikuotai pataisyti, bet kitas dalykas, kad ta klaida gan greitai po to yra ištaisoma, yra gan kritinė.
Na, kaip veikia tas aproksimatorius, tai čia matom du pavyzdžius iš Lietuvos. Kairiai pusėje čia yra tiltas tarp į Tilžę per Nemuną. Na ir matom, kad yra žalias maršrutas, jeigu taip seksim nuo pietų, kaip važiuoja, tai jisai vat, ir iš karto vienas atvejis, kad ne visiškai su tam pasakyžui, su kelio prasaukas, streetmapsos reiškas, nafteko žemėlapiai yra šiek tiek skirtingi, na, bet čia nėra problema, čia gan lengva išspręsti tokią situaciją. Sekantį situaciją matom, kad iš karto privažiavus posūkį, iš karto žalias maršrutas siūlo sukti į dešinę, tai tuo tarpu teisingas maršrutas siūlo važiuoti tiesiai, pasukti į aikštelę ir tik iš aikštelės važiuoti į per tiltą. Na tai šito vietoj, kadangi taip suskaičiavo OpenStreetMaps, man pačiam įdomu pasidarė, kodėl aš atsidariau Google Street View, na iš tiesų ten stovi draudžiamo ženklas, reiškia, negalima sukti į dešinę. Yra klaida naftekė. Na, tilto trasa, kaip matom, irgi ne visiškai teisingai pažymėta. Na, bet šitas situacijas irgi galima išspręsti tokios vienetinai, sakykime, smulkus dalykai, lygiai taip pat kaip ir dešiniai pusėje, kur čia yra Šiauliai. Matom, atvažiuoja pagrindiniu keliu, posūkis į kairę, po to kažkodėl tai per kiemą siūlo užvažiuoti ant vieduko, kur užvažiavimo net nėra. Na, tai parenkamas kelias per aplinkui. Ir šita situacija yra įsprendžiama. Kaip vyksta procesas aproksimavimo? Tai pirmas žingsnis yra aptikti kelią, kuris yra jau toje sistemoje naujoje žemėlapį, kurią mes norim perkelt. Antras dalykas – atlikti maršrutizavimą, kas čia buvo parodyta. Trečias dalykas – palyginti tos du maršrutus, kitaip sakant, kad užsidėti tą trasą žalę, mėlyną ir pasižiūrėti, kiek jos skiriasi. Aišku, tas daroma automatizuotai, kadangi po to aš pasakysiu skaičius, bet na, kiekis maršrutų didžiulis. Ir mes aptinkam klaidas, na, įsidedam tolerancijos tam tikrą ribą 20 metrų, pavyzdžiui, kad yra skirtumas ir jeigu maršrutai skiriasi daugiau negu 20 metrų, reiškia, yra kažkas negerai. Ir tada mes tą kiekvieną atvejį analizuojame ir pažymim, kad kitą kartą planuojant maršrutą mes galėtume žinoti, kad šitoje vietoje jau reikia važiuoti variantų A arba variantų B. Ta išsprendžiam naudodamės na, įvairiais šaltiniais, iš tiesų pas mūsų klientą buvo na, daug tokių vietų, ten kalbame apie šimtus atvejų, tai teko žiūrėti ir Google Street View, bet jo irgi negali pasitikėti, nes jis nėra visada, sakykime, ar jo iš vis gali nebūti, arba jis nebus naujas. Naujienomis apie kelių remontus, apie naujai pastatytus kelius, ir čia mes kalbam ne tik tai apie Lietuvą, čia Lietuva tam žemėlapį sudarė gal kelis procentus, čia mes kalbam apie visos Europos žemėlapius ir daugiau, tai iš tiesų na, nėra taip paprasta, sakykime, kaip na, čia Lietuvoje galbūt mes turim daug tų atvirų duomenų, bet ne visose šalyse taip yra. Tai vis dėlto aš kalbu apie platformas tokias kaip OpenStreetMaps ir Nafteka, jų panaudojama globaliau, ne tik Lietuvoje. Na ir daugumą variantų išspręsdavom, bet ne visi iš tiesų taip paprastai išsisprendžia. Tai vat, vienas iš pavyzdžių yra čia yra Vokietija ir matom žalias maršrutas eina keliu, kuris anksčiau ten buvo, bet dabar jo ten nebėra. Tiesiog yra pastatyta nauja automagistralė. Na, o mūsų aproksimatorius šitoje vietoje raudona linija pažymėtas. Jis veikia taip, kad maksimaliai stengiasi pritraukti maršrutą prie to kelio. Štai vat, jisai važiuoja per tą vieduką, matom, kad atsidurtų kuo arčiau to žalio neteisingo kelio. Na, akivaizdus sprendimas neteisingas, teisingas sprendimas apačioj dešiniai matosi tas mėlynas maršrutas. Reiškia, nei ta atkarpa nebuvo teisinga. Tai, na, susidūrėm ir su tokiais atvejais, tai šitos atvejais sunkiausiai išspręsti, bet laimėjim buvo nedaug. Tai tiesiog mes rankom, tada jau susigeneruojam trečioje šalyje kažkur tai ar Google Maps'as, ar GPX'ą, kurį mes naudojam kaip teisingą tos atkarpos sprendimą, nes pasirodo, kad nei viena žemėlapių sistema iš tiesų šito klausimo negali gerai išspręsti. Su kokiom klaidom susidūrėm? Tai aišku, kaip anksčiau minėta, kelio remontai, nauji keliai. Tiesiog, jeigu viena žemėlapių sistema atsinaujina dažnai, OpenStreetMaps visada atsinaujina dažnai, jie turės naujausią informaciją, komercinė žemėlapių sistema, kaip taisyklė, jos neturi, jos išeina kas ketvirtį, kas pusę metų nauji žemėlapiai, tada jinai atsiranda. Taip pat ne visi ženklai yra, tiek vienoje sistemoje, tiek kitoje, jeigu jie yra, jie gali būti neteisingi.
Toliau OSM specifika iš tiesų irgi teko pamatyti nemažai tokių klaidų, kur pavyzdžiui yra sudėti du geros segmentai, bet jie nesujungti, jie visiškai viens ant kito uždėti, bet tai, jeigu nesujungti, tai tada maršrutizatorius jisai nesupranta, kad galima pravažiuoti per tą tašką. Na, kas gerai, kad dažniausiai tokios klaidos greit pastebimos ir pataisomos. Arba, pavyzdžiui, vienkryptis eismas uždėtas ten, kur jo nėra. Na, aišku, natūraliai, kad maršrutizatorius galvoja, kad pravažiuoti pro tą segmentą negalima. Įvairios kliūtis, tunelių trasos, keltų maršrutai, na, su keltais ir tuneliais čia iš vis problema, nes iš tiesų, ko gero, kad nei viena sistema neturi gerų teisingų, sakykime, koordinačių, nes tuneliai dažniausiai braižomi kaip taškas į tašką, nors, pavyzdžiui, vat, galima atsisiųsti kai kuriuose šalyse GPX formatą tikrasias koordinates, na, bet šito atveju nelabai svarbios, nes vis tiek važiuojant tuneliu mes negalim savo buvimo vietos. Bet šito vieto iš karto aproksimatorius aptinka, kad tai yra, na, nesutampa trasa, kažkas negerai. Tai mes tiesiog nusprendėm, kad jeigu tai yra tunelis arba tai yra keltas, tai tiesiog ignoruoti tą konfliktą ir sakyti, kad vis dėlto čia kelias yra teisingai paskaičiuotas. Na ir apie patį eksperimentą. Tai iš tiesų duomenų kiekiai, kaip matot, yra nemaži. Pas mūsų imtis buvo maždaug 1000 maršrutų. Kiekvieno ilgis 2000 km, tai sumoje tai nebuvo 2 milijonai km, nes iš tiesų tai yra tarptautiniai pervežimai, dažnai sutampa maršrutai vienas su kitu, be abejo pagrindiniai keliai yra visi padengti ir iš tiesų ten mažiausiai tų problemų yra, bet jeigu yra, sakykime, kažkoks mažesnis miestelis, kažkur tai ypatingai į rytus, turiu galvoje Rusija, Baltarusija, ten iš tiesų tų nesutapimų yra gan daug. Ir geografija yra plati, tai yra visa Europa absoliučiai, išskyrus galbūt ten salas. Taip pat azijinė dalis Rusijos, Kazakstano šiek tiek, Gruzija, Azerbaidžanas ir Marokas. Na ir toje imtyje buvo rimtų klaidų virš 1000, o tokių, kurios pasikartoja bent dviejose maršrutose 230. Tai vat mes tiek atvejų turėjom išspręsti rankom, na ir be abejo, kad jų ten yra daugiau, tiesiog tie maršrutai galbūt nepapuolė pravažiuoti per tas vietas, kur tos klaidos yra, arba tos klaidos tiesiog dar neatsirado žemėlapiuose, nes vat kaip teisyklė, tai čia yra dinaminis dalykas, tai žemėlapiai ir keičiasi situacija, žemėlapiai nespėja su laiku arba atsilieka nuo laiko ir dėl to vat turim tas situacijas. Bet kas yra gerai, iš tiesų mes rezultatą gavom planavimo sistemą, kuri yra patikimesnė negu kad bet koks vienas paimtas komercinis žemėlapis. Iškiai mes turėjom dvigubą kontrolę, jeigu tai paėmus tikimybę, kad dviejose žemėlapose bus ta pati klaida, kai vienas iš jų yra atviras, na ir labai smarkiai sumažėja, lyginant su to, jeigu mes imsim bet kurią komercinę sistemą. Na ir kitas įdomus dalykas išvados, ką mes padarėm, tai kad iš tiesų komercinių žemėlapių turima informacija yra pilnesnė, na, aš taip įvardinau kaip gilesnė. Tikrai yra daugiau, pavyzdžiui, jeigu pasižiūrėsim adresų informaciją, tai OpenStreetMaps smarkiai atsilieka. Ir Lietuvoje tas po tą patį situaciją, jeigu žinot, ar ne, Vilniaus adresai, pavyzdžiui, bet visi sukelti, o likusios Lietuvos labai epizodiškai. Na, gerai, adresai yra. Kelio ženklai, leistini greičiai, įvairius irgi yra. Bet tai visiškai nereiškia, kad informacija yra patikimesnė. Eksperimentas rodo, kad patikimumas atvirųjų duomenų yra dvigubai didesnis. Jeigu jie ten yra, tai iš tiesų yra patikimesni. Na, patikimesni dėl to, kad jie yra naujesni, patikimesni dėl to, kad daugiau akių jos pasižiūrėjo, bet toks įdomus faktas, kad pilnesnis žemėlapis nebūtinai reiškia, kad jis yra patikimesnis. Na, jeigu žiūrėsim, kuo skiriasi, tai iš tiesų OpenStreetMaps garsėja to, kad Vokietija, sakykime, Olandija tikrai labai gerai padengta yra. Rytų Europa irgi, tai tiek Lietuva, tiek ypatingai Baltarusija, Rusija iš tiesų yra žymiai geriau padengtos, lyginant su komerciniais žemėlapiais. Na, ir klaidų skaičius iš tiesų, na, netolygumas yra, sakykime, ta, kas jisai labiau rytuose yra nepatikimas, o OpenStreetMaps labai taip epizodiškai labai matosi, kur bendruomenės labiau dirba ir kur, sakykime, geresni žemėlapiai, kur yra prastesni, tai, sakyčiau, Italija, Ispanija yra tokia silpnesnės vietos.
Tai va, tai klaidų santykis bendroje šeimoje, dvi klaidos komerciniam žemėlapį, viena klaida atviravimą. Tai trumpai būtų tiek, gal turit klausimų. Taip. Mes bandėm pateikti, iš tiesų situacija buvo tokia, kad mes dirbom netiesiogiai su Naftech, o mūsų klientų tiekėjo tiekėjas yra. Tai ta grandinė yra ganėtinai ilga, nes ten yra programinė įranga, kuri skaičiuoja maršrutus, atsižvelgdama ne tik į geografinius apribojimus, bet ten daug tų dalykų, darbo poilsio režimą ir panašiai. Tai ten yra tik vienas iš, nu, žemėlapis yra tik vienas iš parametrų iš tiesų. Galima su bet kuriuo. Na, iš esmės, tai mes turim, kaip sakyt, jeigu mes turim maršrutą sudarytą bet kokioje trečioje sistemoje, mes jį galim užkelti ant to, kad tai mes turim routingo varikliuką ir mes jį galim patikrinti. Taip. Bendrų ryšių su visi maršrutai LT galima paieškoti, manau, pasibandyti ir patestuoti, netgi kaip naujoji sistema veikia kartu su OSMI biblioteka. Toliau, tęsiant inovacijų temą atviro kodo GIS taikymę, kitas pranešimas iš UAB lokacijos sistemos, iš tikrųjų navigacija uždarose patalpose, ne tik kaip ateikia iki įvaibustės. Tai vienas iš įdomesnių ir inovatesnių sprendimų, kaip realizuoja lietuvių navigaciją uždarose patalpose ir Valdas pristatys. Tai. Labdiena. Esu Valdas Rupševičius, atstovauju dabar UAB lokacijos sistemas, tai yra nauja įmonė, nes jinai kurta ir truputėlį papasakosim apie kitokią tipą navigaciją, tai yra navigacija uždarose patalpose. Ir truputėlį leisim atsipūsti nuo GIS-o, tai yra papasakosim, kas tai yra navigacija uždarose patalpose, kokie iššūkiai, kokios problemos, technologijos ir taip toliau, ir kaip mes jas bandome spręsti. Truputėlį apie save, kaip sakoma, geriausiai žmogui atspindi jo darbo vietą, štai matote, dirbu su kompiuteriu, kaip ir daugumą jūsų turbūt, gal tik šiek tiek daugiau laidų, tai reiškia, mes dirbame ne tik su programinė įranga, minkštąja dalyje, bet taip pat ir su geležim, tai yra kūrime prietaisus. Man teko iš tikro dirbti ir netgi GIS inžinierių, ko dabar aš jau turbūt nebedarau, kokius, nežinau, gerus vos net 10 metų. Bet mano pirmas oficialios pareigos, galiu pasakyti, buvo būtent GIS inžinieriaus. Ten pirmą kartą sužinojau, kas yra taškas, poligonas ir linija. Ir nuo to laiko, kaip sakant, žinau. Kokie darbai? Geologijos tarnyboje. Iš tikrųjų, viską pradėjau geologijos tarnyboje. Ten puikiai susipažinau, labai puikiai komanda tuo metu buvo. Dabar nebežinau. Šiuo metu dirbu Vilniaus universitete, taip pat esu iš tų įmonių vienas iš įkūrėjų. Savo lokacijos sistemos įkurtos prekais metais. Okay, dabar aš pradėsiu jums pasakoti truputėlį įvadą į navigaciją uždarose patalpose. Ši problema be abejo nagrinėjama jau kokį gerą dešimtmetį ir vis dar nėra taip plačiai taikoma, kaip tarkim palydovinė navigacija lauke, kur mes turime puikius sukurtus prietaisus, galime naviguoti, važinėti ir toliau, uždarose patalpose turime problemų. Nors taikymų ir idėjų, kaip galima būtų pritaikyti šitą navigaciją, būtent lokacijos nustatymų uždarose patalpose, mes galime prisigalvoti begalį. Kaip tarkim, aš galėčiau įsitraukti ir pažiūrėti, ar kas nors iš mano Facebook draugų yra čia. Taip, jeigu jis yra, aš galėčiau pamatyti, kur tiksliai jis sėdi ir jie ateitinas, tarkim, aš net nežinočiau jo veido. Taip, susirasti draugą kažkokiam dideliam renginy. Taip, surasti automobilį, parkavimo aikštelį, navigaciją oro uoste, navigaciją parduotuvėje ir taip toliau. Kitos tokios taikymo sritis, kaip tarkim, robotų judėjimas uždarose patalpose, robotai gamyklose surinkinėjantys įvairius objektus, taip toliau. Tai yra, taikymų iš tikrųjų yra begalės, kuris mes galime
galime prisigalvoti. Įvairių žaidimai, gamifikacija, taip, jeigu čia juda žmonės, mes galime sakyti, kiek kartų jie bum susitrenkė vienas su kitu. Taip, ir panašiai, visokiausių dalykėlių galime prisigalvoti. Vaikam įvairių žaidimai. Ir potencialiai naudoja verslui yra apskaičiuota, yra be galo didelė, be abejo, plus tie dalykai, kurių mes dar netgi nežinome. Tai vienareikšmiškai galime pasakyti, kad tai yra įdomu. Tai yra įdomu, perspektyvu ir galbūt naudinga. Dėl to mes ten ir bandom dirbti. Kokiasgi technologijas, technologinės priemonės mes galime panaudoti navigacijos uždarose patalpose? Palydovinė navigacija. Signalas, sklindantis iš palydovų šimtus kilometrų, be abejo, yra pakankamai silpnas. Ir kaip čia jau buvo minėta, prieš tai buvusi pranešėja, kad turbūt mano GPS neveiks patalpoje. Taip, greičiausiai neveiks, nes imtuvas yra per silpnas, antena yra per silpna ir signalas nebus priimtas. Tačiau jau yra keletą metų pardavinėjami tokie prietaisai, tai irgi yra startup įmonės. Visos šitos technologijos yra gan inovatyvios ir naujos. Tai yra, tai, ką aš sakysiu, yra nauja, inovatyvų, neišbandyta, šiek tiek truputį pagražinama ir panašiai. Bet navigacija palydovinė taip pat galima padaryti žiūrose kalbose, kaip arba jūs turite prietaisą su geresnė antena, arba jūs pasistatote kartotuvus. Tai yra, galima į kampus sudėti GPS signalo kartotuvus, priminės GPS signalą ir kartos jį sustiprins čia. Tai yra, bus šiokia tokia paklaida, tą paklaidą galima eliminuoti šiek tiek pakeičiant signalą. Ir automatiškai mūsų palydovinė navigacija veiks ir uždarose patalpose. Ir tokius kartotuvus galima nusipirkti. Taip pat yra daromi, ypač studentai mėgsta daryti įvairius tyrimus, įvairius bandymus su įvairiais sensoriais. Tai yra naudoti ultragarsą, infraraudonuosius, akcelerometrus ir taip toliau. Yra tekę matyti studentus vaikščiančius stadione ir matuojančius, ar akcelerometras tiksliai apskaičiuos, kiek jisai žingsnių praėjo, ar tiksliai parodys, kad jisai apėjo stadioną. Taip ir vaikščiu per stadioną ir matuoja. Tiksliai atkartoja judesius, tai būtent žingsnį, judesi ir taip toliau. Tai yra toks vat robotukas, kuris bandytų save sunaviguoti, bet be abejo čia yra daugiau žaidimo tikslais, nes tai nėra tikslu ir tai nėra pakankamai patikima. Tačiau turiu paminėti, kad sensoriai yra naudojami kaip papildoma informacija. Tai yra, ar mano jutiklis, ar prietaisas, ar objektas, kuris juda, ar objektas, kurio lokaciją nusitinėjau turiu patalpoje, ir pradėjo judėti ar nepradėjo, ar jis juda ar ne, jis stojo vietoj. Tai yra svarbu, kaip papildoma informacija lokacijos nustatymą. Turbūt pats perspektyviausias ir daugiausiai, prie kurio dirbamo sprendimas, technologija, tai yra fizikinių laukų žemėlapiai uždarose patalpose. Nes mes dabar čia sėdėm ir mūsų veikia be abejo įvairūs fiziniai laukai, tarp jų yra Wi-Fi, magnetiniai laukai, Bluetooth ir taip toliau. Tai yra kiekviena taška veikia vis skirtingas laukas su skirtingu stiprumu. Tai mes galime kiekviename lauke išmatuoti, kiekviename taške uždaro patalpo išmatuotas laukus, sudaryti jų duomenų bazę ir kai tada kitas žmogus ateis, mes išmatuosim vėl tos pačius laukus, pažiūrėsim duomenų bazę ir atsakysim, jis stovi turbūt čia. Patikimumas nėra labai didelis, bet geras dalykas tas, kad praktiškai mūsų visi turimi mobilus įrenginiai jau turi Wi-Fi antenas, turi kompasus ir panašiai. Ir galima iš to susirinkti informaciją ir jau atkreipiantis į kažkokią duomenų bazę, daugmaž nustatyti, kur jis yra. Tai yra toks gan geras būdas išnaudoti tai, kas jau automatiškai yra sudėta. Dirba prie šitų metodų Google'as, Oracle'as ir taip toliau, visas didžiosios kompanijos praktiškai dirba. Be abejo, yra krūvos problemų. Problemos yra tos, kad jeigu vieną Wi-Fi stotelę perstumsim į kitą vietą, viskas laukiai pasikeitė. Pastatysiu metalinę spintą kur nors kampe, laukiai pasikeis. Ir taip toliau. Tai yra duomenys, mums reikia pastoti atnaujinti. Ir patikimumas bus, tikslumas bus metrais realiai. Bet dažnai tai to užtenka. Kiti sprendimai, kurie yra gerokai tikslesni, yra vadinami infrastruktūriniai sprendimai. Kai jūs atsinešat kažkokius savo prietaisus, sustatot ir jų pagalbą naviguojat. Tai būtent tuo mes ir užsimam šitą mūsų pradedančioje įmonėje. Infrastruktūriniai sprendimai dažniausiai remiasi radio dažnio metodais, tai yra stovi kažkokie imtuvėliai, kurie skleidžia kažkokias radio bangas ir kalba su siųstuvėliu, kuris vaikšto po kambarį, ar kažkokią patalpą, ar sandėlį, ar parduotuvę ir sekama jo lokacijas. Tai metodų, kaip nustatyti to siųstuvėlio vaikščiančio po kambarį aibė, yra štai čia surašyta. Tai visų pirma, mes galime pagal signalo stiprumą, ko mes toliau nuo siųstuvo
radio bangos įstūvo traukiamas, tai automatiškai sakymas signalas stiprėja. Pagal tai mes galime nustatyti, kaip toli jis yra. Taip, po to panaudojame paprastą trianguliacijos metodą ir galime nustatyti, kur jis yra patalpoje. Nėra visiškai patikimas, kodėl? Todėl, kad signalo stiprumas labai reaguoja į bet ką esantį patalpoje. Metalinė lentyna, metalinė spinta, kitas žmogus, kuris suplasnuoja rankom, bet jeigu suplasnuojasi rankom, signalo stiprumas pakankamai skiriasi. Pakankamai šokinėja ir yra problema su tuo. Galima taip pat matuoti signalo priimimo kampą, sudėtingą anteną pastatom kampą matuojam ir iš tų kampų priimų signalų galime nustatyti. Bet pats patikimiausias lokacijos nustatymo būdas, kurį mes naudojame, yra signalo skleidimo laiko matavimas. Tai yra kiek laiko signalas skleido iš vienos vietos į kitą, iš siųstuvo į imtuvą. Lygiai tą patį, ką ir naudoja palydovinė navigacija. Tačiau čia yra begalė problemų, tokių kaip maži atstumai. Maži atstumai signalas sklinda su tam tikrom paklaidom šviesos greičiu. Taip, reikia labai, labai greitai skaičiuoti, turėti labai greitą laikroduką viduje savo prietaiso, kad gebėti nustatyti skirtumus centimetrais. Tai va, daug technologinių iššūkių, bet panaudojus skleidimo laiko matavimus, iš principo galima gan tiksliai nustatyti patalpoje esančio objekto lokaciją. UAB lokacijos sistemos sukuria tokius prietaisus, mes juos esam sukūrę, testuojamės ir iš principo tai yra infrastruktūrinis sprendimas, susidėgėm šitoj patalpoje savo imtuvus, duodam kiekvienam kažkokį tai pakabuką ir mes galime matyti, kur jūs tiksliai esate. Galime sekti jūsų lokaciją šio renginio metu. Naudojami be abejo atviri ESM dažniai, stiprumai taip pat, šitų radio signalų galios yra pribotos, bet mes visą tai atsižvelgėm. Preliminarios savybės, kadangi dar renginiai yra testuojami, preliminarios savybės yra tokios, kad tikslumą mes pasieksime iki panašiai pusę metrų, gal 40 centimetrų. Visą tai priklauso be abejo nuo žemėlapio, nuo išdėstymo tikslumo ir taip toliau. Imtuvų išdėstymo tikslumą mes matuojame lazeriais, kad būtų maksimaliai tiksliai viskas išdėstyta ant atstumai iki anteno. Pats sprendimas yra pakankamai greitas, be abejo greitį matuojame vadinamu round tripu. Kai yra signalas išeina, aš pajudėjau, signalas išeina ir grįžo man atgal, pavyzdžiui, telefoną ar planšetą, kad pakankamai greitai visą tai pamatyti. Ir tai viskas priklauso nuo būtent visos grandinės, visos infrastruktūros, kur yra programinė įranga ir taip toliau. Todėl greitis yra sąlyginis kaip visada. Taip pat stengiame sukurti savo prietaisą vadinamą plug and play principu, kad būtų labai lengva įdėkti idėjai, jisai automatiškai prisijungia, tu pamatavai. Suvedė jo koordinatės į agregatorių, tai yra į tą programinę įrangą, kuri daro patį skaičiavimą ir automatiškai matom. Tas naudojimo paprastumas vienas iš privalumų, viena iš siekiamybių būtent konkuruoti su jų esamais sprendimais. Taip, sukurti prietaisai buvo ištestuoti pramogų parke. Pramogų parkas dar įdomesnis atvejis negu mano šiuo metu pristatomas prekybos centras. Kodėl? Todėl, kad ten turime trečią koordinatę. Ne tik 2D navigacija, XY, bet taip pat ir 3D. Nes žmogus įlipa į medį, nuvažiuoja ten per nerį ir taip toliau. Taip, turime visą 3D navigaciją, šokinėja per batutą ir panašiai. Taip, galima amplitudės išmatuoti šokinėjimą. Tai mes savo prietaisus sudėjome į vieną iš Vilniaus prekybos centrų, neminėsiu geresnį kokybę, turbūt galėsite jį atpažinti, kas lankėtės. Sudėgėm į prekybos centrą, jį testavome ten. Kaip matote, važinėjome su prekybos krepšeliais, susidėjo kompiuterius ir sekėm, kaip yra tiksliai visą tai matoma, kaip veikia lentynos, kurios mūsų nuostabai pasirodo yra metalinės ir pakankamai slopino visus signalus. Ir stebėjome visą tą veiksmą kompiuteryje. Grįžtame prie GIS-o. Be abejo, mums reikėjo sukurti visą programinį įrangą ir navigaciją taip toliau, būtent demonstracijai, kad pamatytume mūsų aparatūros veikimą. Todėl mums reikėjo pasiruošti gisinių duomenų, kurie navigacija yra plamai, bet kokie lokacijos nustatymai yra absoliučiai svarbus. Todėl mes susitarėm su parduotuvė ir gavome iš jų schemą. Ta schema buvo sena. Labai sena, tai yra, jie schemos iš principo nekeičia nuo to, kai buvo parduotuvė pastatyta. Tai yra pradinis planas gavo ir mums persiuntė PDF formatu, todėl pirmasis žingsnis buvo būtent prisirišti tą planą, prisirišti rastrą ir sudigituoti ekrane visas lentynas.
Mes tuo užsiimėm ir panaudojom Google'is, puikus įrankis, viską galima padaryti. Mes nesam super specialistai šitų visų programinės įrangos įrankių, bet tiesiog panaudojom juos savo sprendimų demonstraciją. Be abejo, kai mes nudigitavom visas tas lentynas, mes pamatėm realybę, kad tos lentynos jau pasislinkė yra, vienas ten, kitas ten. Laimiai kolonos buvo likę, tai pagal kolonas mes galėjome kažkaip nustatyti daugmaž, kurios nepasislinkė. Šiek tiek pasimatavom, perdėliojom tas lentynas, visokias akcijinės vietas ir taip toliau. Visą tai buvo, jo, reikėjo realybėj sutikrinti. Po to navigacijai, tai yra navigacijai tarp reaktorių ir lentynų, mums reikėjo susigeneruoti navigacijos grafą. Tam mes panaudojom taip pat PostGIS programinę įrangą. Iš pradžių buvo sugeneruotas reguliarus tinklelis, tai yra per visą parduotuvės plotą sugeneruotas tinklelis ir po to iškarpytos tos vietos, kurios į praeitį negalima suvežimėlį, taip, tai yra lentynas, taip toliau visi tie objektai iškarpyti. Tokiu būdu mes gavom visus įmanomus praėjimus toj parduotuvėje. Ir išsaugojom savo duomenis lentynas, prie kurių mes ryšom prekes, aiškiai, prekė yra įdėta į lentyną, taip, lentyna turi savo identifikatorių, barkodą, taip toliau, jos kažkur tai stovi. Mes visą tai suintegravom su savo bendrų domenų modeliu, tai yra vežimėliais, siųstuvėliais, pirkėjais ir panašiai. Ir saugom PostGIS domenų bazėje, PostGIS formatu. Navigacijos grafą taip pat saugom PostGIS formatu. O visą kitą tiesiog paguldėm iš shape failais, tai yra visai paprasčiau. Tai va, turim tokius duomenis. Ir mūsų visas programinis įrangas tekas mums atrodo taip, kad apačioje mes turime PostGIS domenų bazę, šalia duomenys PostGIS, šiaip formatu. Naudojame PostGIS, PG Routing, tai yra maršrutizavimo varikliuką viduje PostGIS domenų bazės, neišradinėjom dviračių, nepridėjom jokių ten papildomų varikliukų išorį. Naudojame tai, kas automatiškai prieinama PostGIS domenų bazėje. Toliau įsikėlėm funkcionalumą, panaudodami Python Django, tiesiog susikūrėm savo RESTinį API, per kurį galime pasiekti įvairias funkcijas, ten gauti vežimėlius, gauti kelią, gauti prekę ir taip toliau, taip toliau. O žemėlapį per VMS servisą įsikėlėme per MapServerio, kugis plugina. Ir viršuje tiesiog yra programinė įranga, mobili aplikacija, kur panaudojame OpenLayers. Per Ionic Framework tiesiog sukuriama mobilią aplikaciją su Angular, JavaScript ir taip toliau visokiam priemonėm. Visą tai įsikėjome į klientinę dalį ir padarėm tokią sprendimą demonstraciją. Štai čia yra keletas print screens, kurie rodo pirkėjo aplikaciją. Idėja yra tokia, kad pirkėjas namie atsidaro portalą, prisijungia savo Facebook paskyrą, susirenka prekes, susidaro krepšelius. Tada tos krepšelius išsisaugo, atėjęs į parduotuvę, jis prisijungia su tą pačią paskyrą per mobilią aplikaciją ir mato tos pačius krepšelius ir gali pasirinkti, kad aš noriu surinkti šitas prekes iš tų krepšelių. Ir gali rinktis iš principo individualias prekes, bet taip pat ir jau iš namie paruošti krepšelį. Paspaudžia mygtuką ir gauna žemėlapį, kuriame galima peikti visas tas prekes. Mes juokiamės, kad iš tikrųjų mūsų tas reguliarus grafas yra labiau panašus į ranką pieštą maršrutą. Tiesiog mes pakankamai nepadirbėjome prie grafo generavimo, kad jis būtų toks gražesnis ir reprezentatyvesnis. Bet iš principo jisai veikia toks sprendimas. Tai yra, žmogus juda parduotuvė, automatiškai juda jo markeris ir kai judama reikiama kryptimi yra karpomas šitas maršrutas, karpomas po truputį, ir kai prieinama per prekes, iššoka papupas, kad op, imk dabar prekę. Ta prekė dingsta, jis einate kitur, einate link kitos prekes, gal prie prekes, pum, atsiranda ir indeks. Tai, op, va dabar jūs matote video demonstraciją, būtent mūsų sprendimo, kurį mes sudėgėme viename iš prekybos centrų. Tai jas klientas prisijungia su mobilia aplikacija, išsirenka. Iš pradžio jam parodo jo buvimo vietą. Taip pat yra adaptuojamos reklamos, kadangi žinoma, kad prie kažkokio ekrano veikia pilnai kompasas, tai yra, jeigu pasuksite, rodys teisingą kryptimį. Ir aš tuo pačiu, kai žiūrite video, aš gal paklausiu, gal turite klausimų kokių, nes tai yra paskutinė skaidrė. O kaip parduotuvės
Su parduotuvės administracija be abejo buvo sutarta. Jau blogai, bet mes galime klientą vesti klys keliais, vienas dalykas. Kitas dalykas, kad mes galime klientui, einant pro šalį, parodyti visokias akcijas, galima pravesti pro tas prekes, kurias jis jau susirinkė ir taip toliau. Nu, įvairios marketinginiai triukai, kuriuos galima panaudoti. Jūs galite kada neleisti išeiti, leisti ratus. 3000. Yra pažymėti, pavyzdžiui, vaikų žaidimo aikštelės, kai kuriuose prekybos centruose, nes galima palikti laiką ir po to jį vėl rasti. Rasti kelią iki jo. Bluetooth. Jo, iš principo visas triukas čia yra tas, kad mes pririšam prie krepšelio telefoną. Jūs pasimat krepšelį? Žaidimų parke prie to, ką jums žaidimų operatorius duoda, pavyzdžiui, apraišus. Duoda apraišus. Tai yra, jūs gaunate kažkokį įrankį, gaunate įrankį, gaunate apraišus, gaunate kažkokį inventorių. Automatiškai galima sėkti. Pavyzdžiui, dabar yra vienas projektas, prie kurio dirbama, tai yra kameros. Ir jūs paliekate vaiką žaidimą aikštelį ir per mobilų telefoną visada galite matyti jį. Nes mes užsakom daug kamerų ir žinome, kur jūsų vaikas yra ir galime tą kamerą įjungti. Tai jūs galėsite vaikščioti prie kitos centro ir visada įjungti. Bet toks absoliutus saugumas, šnipinėjimas, taip toliau, kad jūs niekur nepagalėtume prislėti. Taip pat svarstume galimybę kurti ir kalbame su saugumo įmonė, su ugniagesiais ir panašiai. Didelėse įmonėse, pavyzdžiui, yra atskiras ugniagesių netgi departamentas, gamyklas ir panašiai. Ir jie taip pat eina gesinti viską į patalpas ir visokius angarus, kaip pavyzdžiui, oro uostas. Tai jiems reikalingas renginys turbūt kombinacija. Ir toks sprendimas, uždaros patalpose ir GPS. Ir su baterija. Va tokį prie vaiką pristebus, jo, tai jau galime sėkti apsirūvinti. Kaip ir šiandien? Toks pailgas. Baterija priklauso nuo programinės įrangos kur vidui, bet jin laiko mėnesius. Labai priklauso nuo protokolo, jeigu mes vis tobulim tobulim. Iš principo mėnesius laiko. Dar vienas klausimas. Kiek patalpoj buvo sustų šiuo atveju tam prekybos centre, kurio pavadinimo jūs neminėjote? Tai buvo 20 sustų. Aha, o diapazonas iš ASM reiškia tos visos? Diapazonas šiuo atveju mes naudojame PCB, vadinamas antenas. Ir antenas buvo ne išorės. Dabar turime sprendimą visų išorės, nes antenų automatikų parodyti. Čia buvo diapazonas su lentynu, tai buvo 12 metrų. Per lentynas. Jeigu line of sight, tai vadinamas matomas režimas, tada veikia apie 20-25 metrų. Bet jeigu su lentynom, tada yra gesinamas signalas. Bet išorinės antenos tai ištaisys. Aš turiu omeny dažnis diapazonas. Dažnis? Ar tai yra jūsų kažkoks jau komercinis, komercinė paslaptis? Jo, gal šitą privažiu. Gal nutraukėm. Aš jį tam pašnekėsiu, nes ką dar gali atskleisti lokacijos sistemos. Tai paskutinis prieš pertrauką, tai Valstybės įmonės GIS centro atstovas, programuotojas Viktoras,
kurį mes pamatysime ir techninės sesijos metu, jis trumpai papasakos, kaip Open Layers ir JavaScript biblioteka panaudojama kuriant interneto žemėlapius. Tai sveiki, esu Viktoras, kaip ir sakė Andrius. Pabandysiu labai trumpai pristatyti internetinį žemėlapį, kurio kūrėjas yra iš tiesų irgi mano kolega, darbo kolega, Dainis Romanovas. Jisai šį žemėlapį padarė būdamas magistru, tai yra čia yra magistro baigiamasis darbas. Ir koks pagrindinis šio žemėlapio tikslas ir kas tai yra? Tai yra interaktyvus žemėlapis, kuris yra skirtas iš tiesų nelabai lankytinoms vietoms registruoti ir taip pat įvairiams, tarkime, vizualiniam menui irgi registruoti ir pateikti visą tai žemėlapį. Taigi šiuo atveju žemėlapį yra du sluoksniai. Vienas sluoksnis yra skirtas pavaizduoti apleistiems pastatams, tarkime, aerodromams, bokštams, ir panašiai, o kitas sluoksnis yra skirtas pavaizduoti sieninį kokią nors statybą ir panašiai. Taigi, matote, yra štai tokie du sluoksniai, jie atrodo maždaug taip. Simbolizavimas jų yra taip pat suskirstytas priklausomai nuo to, koks tai yra objekto tipas. Vienas iš pagrindinių šio interaktyvaus žemėlapio privalumų yra tai, kad duomenys yra kalbami laisvai, tai yra crowd sourcing principu, tikriausiai tai būtų. Žmonės, reiškia, patys gali prisijungti prie šios aplikacijos, prisiregistruoti, nurodyti vietą, tai yra tašką, ir atidariusi, kai atsidaro koks nors dialoginis langas, įvesti tam atitinkamai to objektų pavadinimą, aprašymą, kelti, tarkim, nuotrauką. Štai matome, šį čia yra. Įvedus duomenis, jie automatiškai atsinaujina duomenų bazėje ir jau jos galime mes surasti interaktyviame žemėlapyje, tai yra identifikuoti, perskaityti trumpą informaciją apie tą objektą, tarkim, kas tai yra per tipas, kaip jis atrodo, jeigu nuotrauka yra įkelta ir panašiai. Kaip jau minėjau, duomenis yra filtruojami, tai yra kiekviename iš dviejų sluoksnių yra atitinkami filtrai, reiškia, šiuo atveju, kaip matome paveikslėlį, yra tam tikri grafiti, kurie yra suskirstyti tai, tam tikrus tipus, tarkim, užrašus šiaip, trafaretinis grafičius ir panašiai. Galima taip pat atlikti, kaip jau ir minėjau, paiešką pagal atitinkamus filtrus, tai yra pagal pavadinimą, aprašymą ir panašiai. Ir rezultatas yra pateikiamas iš karto iššokančiame lange. Kokiagi buvo panaudota technologija? Technologija buvo panaudota, aišku, standartinė, labai populiari pas mus Lietuvoje. Tai yra PHP ir MySQL serveriniai pusiai, o klientų pusiai buvo panaudotas OpenLayers 3 ir XGS visam greisai grafiniai vartotojų sąsajai sukurti. Štai taip atrodo duomenų bazė. Kiekvienas objektas yra saugomas kaip paprasta lentelė. Geometrija yra saugoma taip pat kaip paprastos skaitinės reikšmės. Kadangi yra vaizduojami, kad tai taškai, jokių geometrinių ten operacijų nėra atliekama, Dainis nusprendė tiesiog jas saugoti kaip skaičius, x, y, nes nėra tikslo išradinėti kažko, arba tenais naudoti kažko labai išpūsto, jeigu tinka ir toks metodas. Tokie duomenys lentelinėje yra formuojami PHP pagalba JSON'o, štai taip jis atrodo tas JSON'as, ir siunčiamas žemėlapį. Ir, aišku, automatiškai žemėlapis pagal šią duomenų struktūrą, tai yra pagal JSON'o formatą, atvaizduoja visas lankytinas, ne visai lankytinas, mažiau lankytinas, ne tokias populiarias vietas. Tai tiek būtų, ačiū už dėmesį ir viskas. Klausimų yra. Iš tiesų galima tiesiog naudotis naršyklėmis.
rašyklę, bet aišku, geriau būtų čia padaryti, gal ateičiai būtų tokia užduotis Dainiui, kaip tik dabar jisai mokinasi dirbti su Android, tai gal kad nors ir pamatysim iš tiesų su mobiliesiams renginiams skirtą aplikaciją. Ir aišku, yra toks poreikis. Tai kaip panašu, kad yra. Jo. Taip, čia gera idėja iš tiesų. Atsižvelgsim. Portretą. Taigi, antroji sesija baigėsi. Dabar turėsim pertrauką iki 1:00. Kaip ir minėjau, šiek tiek skubame, kad viską suspėtume papasakoti. Taigi, susitinkame 1:00.